continue. Alright. Shouldn't I think they should jump spawn into the low rush? Please make him. Please probably Joe enemy. Are now ranked top 3s. Tai ko taip lėvai? Vis dar top 3s. Jau top 4. Tai kas nors padaro ir viskas. Axel invites you to team, ir tu ne? Tu vėl gaus mal. Saudi. Gerai, kad ne arab. Tai, ir taip saudo arabas. Jau prog. Kas emir? Fuck your progs. Nu. Oh no. You are... LTP. Let's see. In how you play you program yourself. You program your mom. Pathetic camel. Kas toks rašo? Aksel, supyk, kad iš pisokės karsis. Kamarin. Kamarin. Pats į kuminkarinui. Šau hunu. Tavo. Vasiu. Gulėk. Net klieko turbūt nereikėjo, ne? Reikėjo, bet instą paguldžiau. Tai grįžusiai. Na, toks nubus galdai. Jau atsiguli. Jis rekordinai tave džemam priduos. Taip, rekordinai. Aš nieko nedarbau. Tai gerai žaidžiu. Aš ir pats dabar rekordinu. Tai kas iš to, nusiūsi admino? Ką tu nusiūsi? Nusiūsčiu video, sakyčiau kas ir. Sakysi, gal klikas nelegalus, nu ką ne? Na, niekomet nebainat, ne? Trečią kartą užmušiau iš šalės. Nu, Axel, ką mirtas tavo jėgas? Sakyk o kad. Nu dar kad tik užmušti. Kur jis paminis savo team? Ne. Kur jis paminis savo team? Pats iššokau į trečią burbą. Nubėgau. Čia toks taktinis plans. Nahui, great team bus. Jau, kas čia dėl? Pėjau man tiesiog tas metelis. Я уже мучу.
skriaudžia vargšus kūrvą. Kiek tu jį ten pėst šiandien? Da, koks du kartus ir aš toks. Manai pasimokys? O, jis trevinas. Gavo tą. Damn, nice skills. Lay down you eggy shit. Still no agents.